vakarą, mėly bičiuliai, sveiki įsijungę Delfi TV arba lkl.lt, o jeigu gyvenate užsienyje, tai fansit platformą, būtent per visas šias tris platformas jūsų artimiausias kelias valandas laukia, tikėkime, įdomus reginys. Senonų Šiaulių ekipoje Arminas Urbutis. Gražus perdavimas po krepšiu. Skersai aikštės, Šerkšnas, pripažintas snaiperis. 17-10, sužaidus daugiau nei 6 minutės šiose rungtynėse, Beliauskas po driblingo. Kazakauskas vagia kamuolį, Čemas, trumpas metimas, Beliauskas vėl laisvas ir vėl 3 taškai. Samfordas iš toli 3 taškai. Ulevičius, gražus perdavimas draugui Kadiliauskai. Kaip ir galima buvo tikėtis. Samfordas išvestas į gerą poziciją. Kočius. Gražus prasiuržimas ir koks blokas. Reikia jau atakuoti. Ir 3 taškai. Linėtis klysta. Oi, koks geras perdavimas po krepšiu. Ir čia pagal taisyklės kumis čia kamuolį nuo lanko. Šerkšnas. Geras perdavimas Lukošiui. Jukonis. Šerkšnas laisvas. 3 taškai. Čemas. Ir atsako 3 taškių. Žerūno gretose. Iš toli. Žerūno lyderį. Bieliauskas ir Lukošius. Gadiliauskui laisvas kelias krepšelį. Jubitikas ryštasi tolima. Šoviai, taikliai. Žemas tik į galo. Čia rungtynės baigysi. Skirtingai nei praėjusią savaitę. Šiandien Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmuosiuose mačuose didelės intrigos mes nepamatėme.